Labas, čia Investor LT su sekmadieninė rubrika. Kiekvieną sekmadienį čia trumpai apžvelgiame savaitės įvykius, na ir žinoma, pasižiūrime į vaiko pinigų portfelį. Kaip įprastai, pradėkime nuo S&P 500 indekso judėjimo analizės. Prekybos savaitė baigėsi teigiamoje zonoje jau antrą savaitę iš eilės ir šis pagrindinis indeksas susidarė virš 200 dienų slankiojo vidurkio ir dabar yra ties 100 dienų slankiojo vidurkio. Kas liečia sektorių judėjimus, tai beveik visi 11 sektorių iš S&P 500 augo. Daugiausia paaugo, kaip matome, energetikos sektorius plus 7,8%, žaliavos 4,23%, komunalininkai beveik 3% paaugo, na, kiti sektoriai taip pat augo, bet jau kiek mažiau. Na ir vienintelis sektorius šią savaitę raudonas yra sveikatos apsaugos sektorius, minus 0,5%. Todėl šią savaitę rinkoje pozityvas, ko beje negalima pasakyti apie Europos rinką, nes vos per mėnesį nuo vasario 24 iki kovo 23 dienos Europos akcijos prarado 24,5 milijardo dolerių. Ir Bank of America sako, kad yra galingiausias kapitalo nutekėjimas Europos Sąjungos istorijoje. Todėl būkite atsargus, kas ruošiatės investuoti į Europą, na, galbūt net vertėtų susilaikyti nuo investicijų į šią akcijų rinką. O Amerikos populiariausias indeksas S&P 500 užsidarė virš 4500 punktų. Per savaitę paaugo 1,8% ir dabar yra 5,7% žemiau nuo visų laikų prekybos aukštumų. Todėl kol kas stebime, kad į rinką grįžo ir aktyviau veikia buliai. Ta taip pat rodo ir nepastovumo VIX lygis, kuris vėl sumažėjo nuo 23 iki 20. Na ir žinoma, rinkos dalyviai turi savaitgalį tam, kad apmastytų ir nuspręstų, kurią kryptį turėtų pasirinkti ateinančią savaitę. Artimiausioje ateityje dar galime matyti pozityvą rinkoje, aš kalbu apie ateinančias savaitės, tačiau žiūrint į ilgesnį laikotarpį, judėjimas jau labai atrodo miglotas. Analitikai mato, kad 58% S&P 500 kompanijų dabar viršyje savo 50 dienų slankiuosius vidurkius, o tai yra teigiamas impulso ženklas. Ir aš taip pat priminsiu, kad investuotojams yra svarbu sekti ekonominį kalendorių, pasižiūrėti, kokie duomenys pasirodys ateinančią savaitę, nes šie duomenys taip pat turi įtakos rinkos judėjimui. Matome, kad bus skelbiama kovo mėnesio darbo vietų ataskaita, darbo užmokesčio ataskaita, na, apskritai pasirodys nemažai duomenų apie darbo rinką, taip pat vartotojų pasitikėjimo duomenys bus paskelbti, asmeninio vartojimo išlaido duomenys ir panašiai. Nors, ko gero, infliacijos duomenys yra daug prasmingesni nei užimtumo duomenys. Ir kol matome, pavyzdžiui, Brent tipo nafta, kai viršė 100 dolerių už barelį, tai tikrai netrodo perspektyvos optimistiškai. Šiuo metu Brent nafta siekia 119 dolerių už barelį. Kalbant apskritai apie pasaulio ekonomiką, tai jos augimas dėl karo Ukrainoje lėtėja. Jungtinės tautos perspėja, kad dabartinė geopolitinė situacija taps rimtu stabdžiu pasaulio ekonomikai. Greitai pajusime to pasekmes, nes brangsta ne tik kuras, ne tik nafta ar dujos, bet pabrango ir toliau brangsta kviečiai bei žaliavos pramoniai, apie ką beje šią savaitę kalbėjo ir JAV prezidentas, kad dėl Rusijos invazijos į Ukrainą pasaulis patirs maisto stygių. Ir šį ketvirtadienį didžiojo septyneto G7 susitikime buvo diskutuojama apie gavybos didinimą. Ir per spaudos konferenciją Briuselyje Joe Biden sakė, kad sankcijų kaina juntama ne tik Rusijoje, bet ir daugybėje kitų šalių, įskaitant Europos šalis ir mūsų šalį. Ukraina ir Rusija yra pagrindinės kviečių gamintojos, o Kijevo vyriausybė jau perspėjo, kad karas smarkiai sutrikdė šalies sodinimą ir derlių. Joe Bidenas sakė, kad anksčiau Briuselyje vykusiame didžiojo septyneto viršūnių susitikime jis ir Kanados ministras pirmininkas Justinas Trudeau aptarė savo šalies žemės ūkio produkcijos didinimą, na, kad kompensuotų trūkumus.
Taip pat Amerika žada kompensuoti ir dujų trūkumą. Tiesa, čia dar reikės kiek palaukti, nes pasak Bank of America, JAV suskystintų gamtinių dujų eksportuotojai artimiausiomis savaitėmis, na, galbūt artimiausiais mėnesiais turėtų pradėti pasirašinėti daugybę sandorių su Europos pirkėjais, nes jau BOF atstovas Francisco Blanche teigia, kad JAV šiuo metu neturi pajėgumų visapusiškai aprūpinti Europą dujomis. Na, terminalai dirba visų pajėgumų, o nauji projektai laukia investicinių sprendimų. Aišku, kad kažkada galėsime atsisakyti rusiškų dujų ar naftos. Čia klausimas tik, kada bus sukurta transportavimo infrastruktūra, na ir kokia viso to kaina. O kol kas Rusijos prezidentas pareiškia, kad nedraugiškos šalis už dujas turi atsiskaityti rubliais. Aišku, paskelbė, bet kaip tai padaryti dar neaišku. Čia turi būti peržiūrimos sutartys ir šie pakeitimai gali užtrukti keletą mėnesių. Plus, Europos atsakas buvo aiškus, kad rubliais jie nepirks, nemokės. Na, kol kas dujų tiekimas nėra sustabdytas iš Rusijos pusės, nors situacija, žinoma, yra įtempta. Todėl žiūrėsime, kokie bus politikų sprendimai. Na, o kol kas, atsižvelgiant į šią plėtrą, kompanijos Tellurium, tikeris TELL, buvo vienas iš išskirtinių šio sektoriaus veikėjų, kuris penktadienį pakilo daugiau nei 20%. Southwestern Energy, tikeris CWN, per dieną pakilo beveik 16%, EQT Corporation, tikeris EQT, pakilo apie 12%, Range Resources, tikeris RRC, pakilo virš 8%. Tačiau, kaip žinote, Rusijos invazija į Ukrainą sukėlė sumaištį ne tik žaliavų rinkose, bet ir žemės ūkio prekėse, kurios taip pat šokinėjo, nes pasiūlos apribojimai kelia susirūpinimą dėl trūkumo. Todėl čia kompanija The Anderson, tikeris ANDE, kuri yra produktų ir paslaugų teikėja žemės ūkio sektoriui, taip pat patyrė dinamišką akcijų kainų augimą, reaguodama į dabartinę rinkos dinamiką. Ir tai tęsiasi penktadienį, kai akcijos paaugo dar beveik 7%. Na ir pasiekė naują 52 savaičių aukštumą. O nuo vasario vidurio šios akcijos pabrango 44%. Pati kompanija ANDE turi keletą verslo segmentų, teikiančių tokias paslaugas kaip grūdų saugojimas ir prekių rizikos valdymas. Judėkime toliau ir pasikalbėkime apie dar vieną pramonės šaką, apie kurią yra atskiras video kanale, tačiau mes apie šią šaką kalbamės retokai. Tai yra kanapės. Apskritai kanapių atstovai pastarosiomis dienomis stipriau išaugo, nes pasirodė naujiena, kad JAV atstovų rūmai svarstys įstatymo projektą dėl marihuanos legalizavimo. Ir yra planuojama, kad įstatymas bus pateiktas atstovų rūmams jau kitą savaitę. Todėl kompanija Tilray, tikeris TLRI, užfiksavo dar vieną reikšmingą augimą. Penktadienį plus beveik 23%, na tiesa, postmarkete prarado 4,5%. Bet tai yra reikšmingas judėjimas šioje pozicijoje, nes per pastarąsias 9 sesijas, nuo kovo 14 dienos akcijos pabrango apie 75%. Na ir prieš apžvelgiant vaiko pinigų portfelį, dar aptarkime tarp investuotojų galbūt prilipsiantį naujadarą pavadinimu Mango, kuris apibūdins puslaidininkius. Tai yra žodis sudarytas iš kelių kompanijų tikerių pirmųjų raidžių. Na, kaip žinote, investuotojai naudoja sutrumpinimą FANG ir visi supranta, kad kalba eina apie 5 gigantus – Facebooką, Apple, Amazon, Netflixą ir Google. O Mango yra Bank of America analitikų sugalvotas trumpinys, kuris apibūdina M raidė, tai yra Marvel Technology, tikeris MRVL, toliau raidė A slepia Broadcom, tikeris AVGO, taip pat kompanija AMD ir Analog Devices, tikeris ADI. Toliau raidė N, tai yra NVIDIA, tikeris NVDA, raidė G yra Global Foundries, tikeris GFS, ir raidė O yra kompanija ONSEMI, tikeris ON. Tai viena vertus yra įdomus akronimas, kita vertus tai šio banko analitikų statymas ant būtent šių čipų gamintojų.
Anot analitikų, pastaruoju metu su COVID-19 susiję uždarimai kai kuriuose Azijos šalyse ir Rusijos invazija į Ukrainą prisidėjo prie tiekimo suvaržymų ir gamybos problemų, kas turi didelę įtaką automobilių pramoniai, bet vis dėlto BOFA analitikai sako, kad su automobiliais susijusi puslaidininkių paklausa išlieka didelė ir artimiausioje ateityje turėtų tokia išlikti. Na, o dabar jau keliaukime apžvelgti portfelį, kaip jis atsilaikė per šią savaitę. Šiandien jo turtas, kaip matome, yra $5,120, kaip visada pereisiu per visą portfelį. Na, pirmoje vietoje kompanija Amazon, akcijos auga. Žinia apie splitą tikrai stipriai veikia akcijų judėjimą. Minusai yra, kaip matote, vis dar kompanijose PayPal ir Meta. Toliau T-Row Price yra taip pat nedidelėme minuse. Walt Disney kompanija su 1,5% minuso. Na, kitą savaitę pasirodė šios kompanijos apžvalga. Toliau kompanija Alteryxas yra su jau kiek didesniu minusu. Toliau kompanija FSKKR Capital. Aš planuoju užfiksuoti šią kompaniją. Žinoma, labai neskubu, bet jau tokios mintis sukasi galvoje. AT&T su nemenku minusu taip pat, na, čia dar nieko aš nedarau, laukiu galutinio atsiskyrimo, na ir kiniečiai, taip čia su didesniu minusu, bet praeitose video esame daugiau apie juos kalbėję, todėl dabar galbūt praleisiu, na tik tai tie, kad galbūt NIO labiau nuvylė po ataskaitos, bet laiko dar yra ir galbūt dar iš tų minusų kažkaip išsikrapštysiu. Toliau gildas irgi jau papuolė tarp tų, kuriuos norėčiau užsifiksuoti. Galbūt dar bus momentinis judėjimas į viršų. Na, jeigu nebus, tada kompanija šita liks ir toliau portfelyje iki geresnių laikų. Na, kaip matote, šią savaitę naujų kompanijų portfelyje neatsirado. Kol rinkos auga, norisi atsikratyti tų, su kuriomis bus sunkiau per recesiją. Tai žiūrėsime, kaip rinka judės kitą savaitę. O šiandien iš manęs tiek. Ačiū Jums, kad buvote kartu. Linkiu gražaus likusio savaitgalio ir darbingos bei pozityvios ateinančios savaitės.